Šioms varžyboms netrūko nieko. Dramatiškas čempionų sugrįžimas panaikinus 17 taškų deficitą, gražūs dėjimai, pataikyti sudėtingi metimai, individualių žaidėjų pasirodymai bei puolimo dominavimas, kurį visuomet yra gražiau matyti tiesiog aistringiems fanams, o ne ekspertams. O dabar laikas paanalizuoti varžybas ir pažvelgti giliau į tai, kas įvyko 2013 metų Eurolygos finale. Madrido Real komanda pasibaigus pirmajam kėliniui turėjo 17 taškų persvarą. Labiausiai iš Olympiakos komandos pusės prie to prisidėjo Vasilis Spanulis. Vasilis Spanulis puldamas pirmajame kėlinyje neišnaudojo progų, atliko neparuoštus metimus ir užsidirbo ne vieną bloką. Madrido Real trenerių štabas liepė savo aukštūgiams ginti užtvarą labiau saugantį Spanulis prasiveržimo negu metimo. Ši taktika atrodė logiška, atsižvelgiant į krepšininko pataikymo procentą paskutinėse 6 varžybose ir pirmajame kėlinyje ji puikiai veikė. Dėka to ir gero Rudy Fernandes bei Sergio Llull žaidimo puolant, Madrido Real komanda susikrovė šią persvarą. Tokioje ankstyvoje varžybų stadijoje susikrovė nemažą persvarą, Real krepšininkai nebuvo psichologiškai pasiruošę ją išlaikyti. Jie padarė daugybę klaidų gynyboje, kurios nėra įrašomos į rungtynių protokolą. Šioje atakoje Real krepšininkai nesusišneka gynyboje. J.C. Carroll per agresyviai neleidžia varžovui priimti kamuolio ir nubaudžiamas už tai. Rudy Fernandes pameta iš akių savo ginamąjį. Nikola Mirotić leidžia varžovui atkovoti kamuolį puolime. Nereikalinga J.C. Carroll pražanga. Bei nesugebėjo pasinaudoti lengvomis progomis. Ir klydo puolime. Vienintelis dalykas, kuris neleido Olympiakos priartėti dar arčiau, buvo jų pačių klaidos. Tarp ragų nereikalingai pasitraukė. Du žaidėjai gina tą patį asmenį. Vieno perdavimo atstumu po krepšiu stojantis krepšininkas paliekamas visiškai laisvas. Komandoms grįžus po ilgosios pertraukos, Olympiakos pakreipė varžybų eigą savo naudai. Prie to daugiausiai prisidėjo Vasilis Spanulis, taip lyg ir kompensuodamas už savo žaidimą pirmoje varžybų dalyje. Pasinaudodamas Real užtvaros gynybos taktiką ir netikėtai atsigavusiu metimu, kėlinio pradžioje krepšininkas sugebėjo pelnyti 8 greitus taškus. Nors vėliau ir atliko porą neparuoštų metimų, jo indėlį galima vertinti teigiamai. Madrido Real komanda svarbiausio sezono kėlinio pradžioje prarado 3 kamuolius. Tuo pasinaudojo Pirėjus Olympiakos komanda ir įsiveržė į priekį. Sugebėję vėl priartėti, Madrido Real krepšininkai pradėjo klysti gynyboje. Žaidėjai nežino, kas turi ginti varžovą. Rėjas neužsiima tinkamos pozicijos gindamas užtvarą. Slaughter per agresyviai neleidžia varžovui priimti kamuolio. Ypač skaudus momentas buvo Marcus Slaughter techninė pražanga skirta už vaidybą.
Komandą gelbėti bandė į aikštelę grįžęs Sergio Rodriguez. Bet buvo per vėlu. 2012 m. Eurolygos čempionai nebepaleido iniciatyvos iš savo rankų ir šventė pergalę. Varžybų pradžioje Real puolimas pasižymėjo dinamiškumu, kai jame buvo aktyviai įtraukiami tiek aukštaūgiai, tiek ir gynėjai. Visgi varžyboms įsibėgėjus, aukštaūgiai labiau liko kaip užtvarų statytojai ir atakų užbaigėjai. Be Rudy Fernandes išlikusių žaidėjų galima išskirti Sergio Llull, dažnai komandos draugų užtvaras naudojusi J.C. Carroll, bei Sergio Rodriguez, kuris mėgdavo ilgai kontroliuoti kamuolį. Pirėjo Olympiakos komanda truputį daugiau kartų įvedė kamuolį žaidėjų arti baudos aikštelės. Visgi, žaidimas po krepšiu nebuvo tas ginklas, kurio vyriausiasis Olympiakos treneris pasikliovė dažnai. Verta paminėti, jog Graikijos komanda karts nuo karto sėkmingai vesdavo kamuolį lengvajam krašto puolėjui Perpiroglu, kuris bandydavo nubausti Madrido Real komandą už žaidimą žemų penketų. Visgi didžiąją varžybų dalį puolime dominavo gynėjai. Tai būdavo atakuojančio gynėjo ir žaidėjo pozicijose žaidžiantys krepšininkai, kurie daugiausiai laiko praleisdavo su kamuoliu ir priimdavo visus sprendimus. Tokioje schemoje dominavo Eisilo ir Vasilis Spanulis. Dar įdomu tai, jog ši komanda neblogai žaidė ir neatliekant jokių derinių, ypač ketvirtajame kėlinyje. Pasikliaudami komandiniu žaidimu ir gynėjų individualiais sugebėjimais, jie sugebėdavo rinkti taškus arba bent jau susikurti progas metimams. Madrido Real komanda tiek talentu, tiek noru nugalėti prilygo arba net ir pranoko Pirėjus Olympiakos komandą. Jiems pavyko susikrauti persvarą varžybų pradžioje, bet galbūt psichologinis finalo spaudimas ir pernelyg didelis noras nugalėti iš jų pranašumą atėmė. O tuo pasinaudojo praeitų metų čempionai, pademonstravo komandinį žaidimą ir nugalėtojų mentalitetą, bei vėl laikė Eurolygos čempionų trofėjus savo rankose.